Sveikas, Valdai. Sveikas, sveikas, Algi. Ir sveikinu tave, žinai, su kuo? Užvakar, trečiadienį, mes turėjom Salaspilio mūšio metinės. Neįtikėtina. Sveiki visi, sveikinam jūs taip pat. Ir šiandien mes turim antrąją dalį. Balkanai, Valdai. Tai, sunki tema, iš tikrųjų. Žinai, ne pirmą kartą aš su ja susiduriu ir esu, žinai, pasikasinėjęs atskiruose epizoduose, bet... Tai vis tik labai didelis regionas ir ten jisai, žinai, iš tokio bendro pradeda skirstytis į tam tikras grupės, žinai. Ir tada viskas darosi labai labai sudėtinga. Prasidėjo Cervena Zvezda, Partizan, Četnikai, Usačiai, Ustašiai, atsiprašau. Tai va, tai reikalas gal pradėkime nuo to, kad 18 amžiui, pačioj pabaigoje, vyksta keletas svarbių įvykių. Jie nėra gal ten tokie labai išskirtiniai 18 amžiaus pradžios, žinai, nu, bendrai 18 amžiaus kontekste, bet turkai pralaimi keletą svarbių karų su priešaustus ir priešrusus. Vieno iš jų, sakykime, 1788 metais nemažą dalį Balkanų jau užvaldo austų kariuomenę, kuriam laikui, žinai. Tai tas trunka 4 metai, bet tai ne taip mažai. Tos tautos patikė, kad jos gali tapti kažkokios, tai jau ten svarbios, žinai, pradeda formuotis tam tikros jau ir politiniai elitai kažkokie, tai žinai, ir tas judesys jiems duoda tokį postumį, bet ypatingai didelį postumį duoda Napoleono karai ir Napoleono žygiai į Italiją ir kažkiek į Balkanus, žinai. Jau tas toksai ženklas buvo, pamatė, kad galima, tos, žinai, visi tie šūkiai jau jos irgi kaip ir veikia, vis tiek žmonės priskia europietiškai kultūrai, žinai, bet tas pirmasis toksai, ta banga tokia, kuri plūsteli į Balkanus, tai yra ta, kuri pasiekė Serbiją, žinai. Čia vat jie yra pirmieji šito istorijoje. Na ir priežastis jų, sakykime, tokiam, tų sukilimų 18 amžiui buvo ne vienas. Ir Graikijoje, ir Serbijoje, ir kitose žemėse, bet dažniausiai tie sukilimai jie būdavo dėl kokių tai labai konkrečių priežasčių. Nu, lokalinių ten kažką netai padarė, nesilaiko taisyklių, nusilpo ten koks nors valdovas, žinai, tokie lokaliniai visokios revoliucijos. Ir jas ten nesunkiai turkai numalšindavo vienokio ar kitokio būdu. Bet va čia išskirtinis atvejis buvo, kada vietiniai valdytojai Serbijos, reiškia, nu, pamatė, kad ten eilinė kyla banga, nusprendė išspręsti reikalą, manydami, kad didžiausias blogis šito istorijoje yra serbų vadovai arba tas viešpataujantis kunigaikščių lomas. Nes jie turėjo tą lomą. Šiaip turkų ta okupacinė sistema remdavosi to, kad jie išlaikydavo kažkokį vietinį elitą, nu, panašiai kaip romėnai išlaikydavo kažkokius ten karalius Izraelį, žinai, nu šventoj žemėje. Nu, ta prasme, nu, tu, kol tu mum lojalus, kol tu priverti būti lojaliais visus gyventojus, mes toleruojam, leidžiam tau būti turtingam, ten ženytis ir taip toliau. Bet jeigu tu pažiūrėjai, tau nukertama galva, žinai. Na ir čia jie padaro tokį sprendimą, kad gal reikėtų pasidarbuoti ir to tie kniaziai čia nebelojalus, jau jais nebegali pasitikėti, nu gal reikėtų juos, žinai, išspręsti tą klausimą. Ir tai ir padarė. 1804 metais, žinai, buvo žudynės kunigaikščių, žinai, viešpataujančių giminių. Ir tas, aišku, davė tokį keistą rezultatą. Turkai nukirto šaką, ant kurios patys sėdėjo. Ta prasme, nu tai natūralu, kad kilo didžiulis nepasitenkinimas. Tai čia, žinai, viskas įsijungia visos tos jėgos. Na ir tiesą sakant, tas, reiškia, kunigaikščių žudimas, jisai iš esmės nukirto galimybę jiems kontroliuoti Serbiją. Iš esmės. Bet ar turėjo ir kitą efektą. Pasirodo, kad tų kunigaikščių nužudimas keičia santvarką ir ateina į areną į tų kunigaikščių vietą, reiškia, kurios buvo galima kokiu tai būdu padaryti lojaliais. Nu, ten per postus, per kitus dalykus. Dabar jau jiems teko susidurti su gimstančia tauta, kurios tu neįbeisprausi, nebeturi ką nupirkti, nebeturi ką paslėpti, žinai. Ir tas kilo didžiulis jų sukilimas. Ir tas sukilimas davė efektą, to labiau, kad dalis Serbijos realiai buvo nebe Turkijos žinioj. Ir ten gavosi taip, kad tie žmonės ten galėjo, žinai, veikti, užsienį turėti atstovybės, turėti ten mažumas, kurios ten, žinai, iš esmės ir diasporas, kurios galėjo tenai veikti vakarų Europos, reiškiasi, kažkokius tai ten autoritetus. Tai va, tai toks kilo jų didžiulis nepasitenkinimas, na ir tas karas serbų, jisai turėjo daug šlovingų įvykių. Ten nebuvo taip lengva jiems kariauti.
buvo ir miesto apgultis, ir sakykime, ir visokios kitos ten situacijos. Man teko Belgrade būt kažkada, tai ten tos kovos yra, aišku, aptariamos kaip labai herojiškos. Bet tie žmonės, kurie daugiau žinojo tos revoliucijos, tai sakė, iš esmės, tos revoliucijos kažko labai daug nedavė tiem serbam, pradiniam etape. Todėl, kad jie nu, dažniausiai nelabai žinojo, už ką jie kariauja, jie nežinojo, kaip elgtis, labai dažnai keršydavo vietiniams gyventojams, tiems musulmonams, kurie savaime paremdavo tada turkus, reiškia. Ten daug tų tokių permainingų kovų viskas vyko. Bet baigėsi šitas karas, tiesą sakant, dar po labai ilgos kovos, baigėsi tokia keista forma. Ta prasme, turkai matė, kad jie nebeišlaiko šitos provincijos ir jiems per daug kainuoja su jais kariauti. Supranta, kad jeigu leis serbus, pajudės ir kiti, jie tą supranta, bet neturi jėgų. Kada Rusija pradeda serbus stipriai remti, tai jie supranta, kad čia yra Rusijos galimybės šaltinis, jie visą laiką gali sukelti revoliuciją. Ir jiems reikėjo tos karus pabaigti, tai jie pasirinko tokį būdą. Nu, jūs tiesiog pripažinkite nominaliai, kad klausote turkų, tai, va, tai maždaug 1815 metais va, tas reiškiasi jau kažkaip apsistovė toksai va, keistas iki 30 metų trunka toksai daiktas, po 30 metų serbai de facto yra laisva šalis. Nu, jie ten kokioje nors formaliai dar pripažįsta, žinai, žaidžia to žaidimus, bet reiškia jie iš esmės taip pat išsivaduoja pirmoji tokia tauta arba viena iš pirmųjų, kuri reiškia gauna tą tokią faktinę nepriklausomybę ir tai iš tikrųjų yra užkrečiamas pavyzdys. A, jeigu jie gali,